Sveiki bičiuliai, draugai, tai kur dingo Tanoj, kas tai Asher? Tai šiandien mūsų audio vlogo tema Asher kolonėlės. Pakalbėsime apie Asher kompanijos istoriją, papasakosiu apie savo kelią į Asher kolonėlės, nes esu turėjęs šio gamintojo kolonėlių. Pakalbėsim, žinoma, ir apie šiokius tokius planus ir patobulinimus. Video pabaigoje laukia audio testas. Na, kam patinka mano kūriamas turinys, nepamirškit paspausti like, parašyti komentarą, o dabar važiuojam! Tai pirmas skyrius, kur dingo Tanoj? Tai Tanoj iškeliavo pas mano vieną faną, draugą, kuris mėgsta konstruoti kolonėlės, esu nufilmavęs apie jo audio sistemą ne vieną video. Vardo kol kas neatskleisiu, nes manau ateityje tikrai nufilmuosime nemažai dar turinio apie mano buvusias Tanoj kolonėlės. Ar gailiuosi pardavęs kolonėlės? Na, iškeliau pas gerą žmogų, draugą, aišku, kaip ir gaila, nes šios Tanoj kolonėlės skambėjo visiškai kitaip negu Asher kolonėlės, kurias dabar turiu ir kurias aptarsime. Na, apie patį garsą pakalbėsime šiek tiek vėliau. Tai pradėsim antrą skyrių Asher istoriją. Tai kol pradedam šitą skyrių, pačioje pradžioje noriu dar pasakyti, kad pabaigoje video bus keletas audio sistemų mūsų žiūrovų. Tai dabar žadu pradėti dažniau tokią rubriką, nes labai daug sulaukiu įvairių laiškų, nuotraukų. Ir pasidalinsiu karts nuo karto keletą sistemų nuotraukų, aptarsime video pabaigoje. Tai tikrai bus labai, manau, įdomu visiems. Tai laukite, žiūrėkite iki pabaigos ir pasižiūrėsime, kas ką klauso pas mus iš fanų. Na dabar pradedame nuo Asher istorijos. Asher istorija yra tokia. Ši kompanija nėra baisiai sena, na tikrai nėra ir susikūrusi nesenai, bet jos istorija prasidėjo 1972 metais. Pačioje pradžioje Asher kompanija gamina elektronikos produktus, na tai įvairius stiprintuvėlius, pirminius, galinius. Būtent iš tos eros, iš to laikotarpio maždaug 80-ųjų metų man yra tekę čiupinėti elektronikos ir jų produktų, galinių stiprintuvų. Na, sakykime taip, kad kiek aš susidūriau, tai tokie vidutinės klasės, gal kažkiek aukštesnės kokybės stiprintuvai ir produktai. Istorija toliau tęsiasi. Norėjau daugiau rasti kažkokių nuotraukų, dar kažkokių informacijos apie kolonėlės pačias pirmasias. Kiek teko išgooglinti, tai serija pačių pirmųjų kolonėlė, aišku, gali būti, kad klystų, kažkas vadinosi 500 serija, bet neradau nei nuotraukų, nei daug informacijos, gal buvo labai ribotai porų pagaminta, gal tik tai eksperimentiniai vienetai kažkokie. Tai tokie žinomesni produktai kolonėlės, kurios buvo tikrai jau išpopuliarėjusios, atsirado nuo 2000 kažkur maždaug 4 metų, kai Asher kompanija, kiek teko susidomėti, sudalyvavo audio parodoje ir tada priblokšti gaminių kokybė, žmonės, audiofilai parašė daug gerų labai atsiliepimų, apžvalgų ir tada kompanijos augimas šovė į viršų ir kompanija stipriai išpopuliarėjo visame pasaulyje tarp audiofilų. Ši kompanija yra laikoma kaip high-end kompanija, high-end gaminius gaminanti kompanija. Tai dėl ko taip yra? Dėl to, kad kiek aš turėjau kolonėlių, kiek teko man susidurti, tai gaminiai yra kolonėlės, sakykime taip, kad aš geresnės kokybės kolonėlių už tokią kainą korpusų pačių tikrai nesu matęs niekur, nei regėjęs. Na, pagaminti pačiam namuose, ką žinai, irgi manoma už tokius pinigus yra. Sakykime taip. Pakalbėsim po to apie pačias kainas kolonėlių, apie garsiakalbius, daugiau visokių papasakosiu subtilybių. Bet dabar kalbam toliau apie pačią istoriją. Tai vat istorija tokia, kad sudalyvavo parodoje nuo 2004 metų, šovė į viršų populiarumas šios kompanijos, kadangi sulaukė daug gerų labai atsiliepimų. Papasakosiu atskirą istoriją apie Amerikos rinką. Tai kas stebite mane, žinote, kad mane žavi G-Research puslapis. Tai G-Research YouTube galit pasiieškoti, modifikuoja kolonėlės, perdarinėja, gamina filtrus, perdaro įvairias kolonėlės, senovinės ir šiuolaikinės įvairių stilių ir padaro, kad jos suskambėtų geriau. Tai padaro matavimus, perdaro filtrus kolonėlių, modifikuoja jas, pardavinėja kitus kolonėlės ir taip toliau. Tai šį žmogų senai tikrai gan stebiu, esu jo įkvėptas. Tai kiek teko girdėti,
Jis prie Asher kompanijos Amerikoje, prie tam tikro modelio, dabar tiksliai modelio nepasakysiu, bet įkelsiu nuotrauką, tai iš mažųjų kolonėlių vienų dirbo prie būtent Amerikos rinkai šio kolonėlių modelio perdarimo filtrų. Tai Amerikoje, kur buvo pardavinėjamos Usher kolonėlės, jos buvo skirtingos negu Europos rinkai. Buvo būtent padaryti filtrai iš aukštesnės kokybės detalių ir šios kolonėlės, būtent jeigu gyvenai Amerikoje, pirkai, tai skiriasi nuo europinių, nuo Azijos rinkai skirtų. Dėl to labai laimėjo daug įvairių apdovanojimų, puikavosi visuose audiofiliniuose žurnaluose, puikūs straipsniai, nes skambėjo jis tikrai fenomenaliai. Tai tokia istorija, kad visi galvoja, kad čia nusipirkau, jas negruoja. Būtent su Asher kompanija, su kolonėlėm yra taip. Nusipirka kolonėlės, visi, kas nusipirka, klauso, jos tikrai gruoja, papasakosiu, kaip gruoja geriausiai. Bet daromas yra modifikacijos. Visi perdarinė filtrus, išima ten prastas varžas, pakeičia audiofiliniam varžom, pakeičia kondensatorius, sudeda geresnius, pakeičia laidus ir taip toliau, gnybtus, įvairias dalis. Ir šios kolonėlės tada suskamba kaip daug brangesnės kolonėlės. Šiaip, Asher kompanijos pati filosofija, pats skambesys tikrai yra labai geras produktų skambesys. Tikrai kolonėlės, kiek teko klausyti, ir brangesnių, ir pigesnių, tikrai puikiai skamba. Dėl to, kad yra naudojami aukštos kokybės garsiakalbiai, apie kuriuos šiek tiek vėliau pakalbėsime. Tai istorija pačios Asher kompanijos tęsiasi iki pat dabar. Dabar irgi jie gamina produktus, kokybė irgi yra stulbinanti, kiek teko matyti, yra kas ir turi dabar naujausių tų produktų kolonėlių. Tai tikrai garsas puikus. Aukštesniuose modeliuose yra naudojami DMD aukštadažniai. Buvo kažkokių skandalų, ten prieš tai vadindavosi berilio šitie garsiakalbiai, bet apie tai labai ribotai yra informacijos, tai nenoriu kažko suklaidinti. Tai šie DMD garsiakalbiai dabartiniai aukštadažnių eina į visas aukščiausios klasės jų kolonėlės ir tikrai teko girdėti labai detaliai, labai puikiai tiesiog skamba. Ir jie patys, kiek teigia, esu girdėjęs, kad vieni žmonės sako, kad tai yra Scanspi garsiakalbiai padaryti pagal užsakymą. Kitur radau straipsnių milžiniškų, kur parašyta, kad patys Asher gamino kolonėlės, garsiakalbius pačius savo kolonėlėms. Tai nežinau, gal kažkiek technologija kažkokią naudojo Scanspiko, o gal iš tikrųjų buvo gaminama tam tikrų laikų, gal gamino patys garsiakalbius, o paskiau gal Scanspik pagal jų charakteristikas jiem gamino garsiakalbius. Tai šito tiksliai fakto nežinau, nes yra daug informacijos ir ta informacija tokie, vieni sako taip, kiti sako taip, ir straipsnius ir taip radau parašyta, tai tikrai labai sunku kažką iš tikrųjų pasakyti, nes nėra taip surašyta, kokiais metais kas tiksliai buvo. Tai tokia istorija, tikrai istorija nuo 72 metų, galim sakyti, kad pats lūžis nuo 2004 metų ir iki pat dabar kažkaip mūsuose šių produktų naujausių modelių yra mažiau, ko gero konkurencija, labai daug tų gamintojų yra dabar, kas gamina įvairias kolonėlės ir tikrai puikiai skambančias. Bet galim sakyti, kad nuo 2004 metų iki kokių 2010 tikrai Asher buvo ta kompanija, kuri karaliavo tikrai. Tikrai gal Lietuvoje ir mažiau žmonių žinojo, bet tikrai kiek teko paskaityti, kad nunešinėjo visus laimėjimus. Labai tikrai daug yra įvairių apdovanojimų. Tai dabar eisim prie trečią skyrių. Trečias skyrius Asher. Mano pirmas Asher kolonėlės buvo 6311 modelio, tai šiek tiek paprastesnis modelis negu dabar turiu. Tai aš pas vieną audiofilą paklausęs čia mūsų regione šitų kolonėlių, jų taip užsimaniau, atsimenu, kad jas ir nusipirkau. Nusipirkau šitos kolonėlės, bet aš po kiek metų jo tos kolonėlės kažkaip nukeliavo ir iki Kauno, ir iki Vilniaus. Ir aš pamačiau, atpažinau ir man buvo proga, tada kaina buvo ir 700 ar 800 eurų, gal netgi litų. Ir aš pamatęs, tikrai net nedvėjojau, nusipirkau tas kolonėlės. Nes prieš Asher kompaniją įsigijant šias kolonėlės aš labai vaikiausi to detalaus garso,
kliniško garso, klinikinio to skambesio, tas, kai girdi seilės, kai vartosi. O išgirdę šios kolonėlės, tai jos nėra itin detalios, tikrai nėra ten to kliniškumo, bet tuo pačiu galima klausyti muziką, mėgautis įvairius žanrus, labai muzikalios, tai labai tikrai nusipirkau, ilgai gan turėjau, modifikavau filtrus, perdarinėjau, nes būtent šį modelį visi labai daug kas perdarinėja, labai daug informacijos. Sudėjau tada vienus kondensatorius, sudėjau brangesnius kondensatorius. Tikrai buvo atlikta labai daug įvairių patobulinimų, modifikacijų, eksperimentų. Suskambo jos vavo vyva ir nežinau, kas man tada šovė galvą. Išsėmiau visą kontentą, nebebuvo minčių, klausiau, fainiai grojo, ir pardaviau. Tada gal dėl to, kad eksperimentavau, ieškojau dar to savo garso ir buvo parduotos. Po Asher kompanijos kolonėlių pardavimo daug klausiau įvairių kolonėlių, tikrai įvairių modelių, taip iki 2000 eurų tikrai teko turėti daug įvairių modelių. Ten ir Tanoj skirtingų, ir negirdėtų visai tokių gamintojų kaip Gradient, Revolution ir Focalų ir taip toliau. Kelias ten buvo tikrai duobėtas, ne visą laiką klystkeliai, buvo daugiau tokių smagių akimirkų. Ir dabar praėjo jau metų nemažai tikrai, gal kokie 5, gal daugiau. Pamačiau, kad pardavime vėl atsirado Asher 6381. Tai šios kolonėlės nuo tų, kur aš turėjau, skiriasi tuo, kad jos turi dar papildomą žemą dažnį. Galvoju, turėtų būti dar geresnis garsas, galvoju, gros žemiau, ypatingai kai žiūriu, kad deklaruoja nuo 29 Hz, kad -3 dB groja. Čia galvoju, tikrai bus labai gerai. Tai neatsilaikiau ir nusipirkau šitas kolonėlės. Aišku, pardaviau Tanojus, nusipirkau šitas kolonėlės. Ir dabar su šiom kolonėlėm tikiuosi išspausti daug jums turinio, nufilmuoti daug įdomių video, nes kadangi irgi planuoju jas modifikuoti, nes, nežinau, iš pradžių jas gavęs tikrai labai nusivyliau, atrodė negroja, iš po Tanojų, Tanojai tikrai jie turi savo tą žavesį, įtraukiantį tą skambesį. Galvoju, čia būsiu tikrai nesąmonę padaręs. Paklausiau taip ir taip, su vienu stiprintuvu, su kitu. Ir dabar jos pradėjo man groti. Pripratau prie šio garso ir pats garsas nėra super kažkoks detalus, bet šie Asher būtent ir skiriasi nuo naujesnių tų modelių arba tų aukštesnių klasių modelių su DMD aukšta dažniu, kad jie nėra ant tiek detalūs. Ar muzikalūs, tai super muzikalūs, ar žemas geras. Kas ieško žemo ir nerandat kolonėlių, kur grotų žemą, tai čia yra tos kolonėlės, kur žemas dažnis tiesiog taip žemai kabina, neatsimenu, kada girdėjau. Bet kadangi mano kambarys akustiškai, kur klausau salione, labai prastas, tai galima šių kolonėlių klausyti tik tyliai. Tyliai klausant, ten kokį 1 vato, atsukus iki 1-2 vatų, viskas gerai, nėra jokių rezonansų, garsas tiesiog pasakas sėdi klausai. Atsukus daugiau, rezonansai, permušimai, neįmanoma klausytis. Tiesiog suveltas garsas. Aišku, gal tai dar įtakoja, kad dar stiprintuvo gal netitaikiau. Dabar eksperimentavau čia, klausiau nadą savo 160, buvo atvežę čia draugas servizui savo Model 300 nadą. Tai 300, tai iš viso ten draivina nesveikai, nes ten galingas tikrai labai. Bandžiau kitus stiprintuvus, bet ant garsaus garso, nežavi kažkaip tais. Čia tikriausiai nieko nepadarysi, reikia arba akustiškai sutvarkyti kambarį, arba klausytis tyliai, gerti kavytę, mėgautis, kaip sakant, ir neieškoti to, ko nėra. Šios kolonėlės pasiliksiu labai ilgam greičiausiai, nes būtent dabar, kadangi aš ten namuose labai mažai klausau, antra pusė mano, pavyzdžiui, nori pasiklausyti kažką tais šiuolaikinės muzikos, pažiūrėti kažkokį koncertą. Aš pats irgi noriu kartais paklausyti ir tą, ir svečių atkeliauja kažkas dėl fono kažką pasileisti. Tai būtent tokiam tikslui ir buvo nupirktos šios kolonėlės, nes ten kritinių kažkokių perklausų labai nedarom, nes kambarys pats yra akustiškai labai prastas.
Tai apie pačius patobulinimus, tai manau tikrai keisim varžas, keisim kondensatorius, gal ir paeksperimentuosim su garsiakalbiais. Parašykit, kam įdomu, ar norit matavimus kažkokius pamatyti tam prastam mano kambarį. Galiu irgi kažką suorganizuoti, kitoj daly galim pakalbėti apie pačius matavimus, išardysim, gal pažiūrėsim filtrus, tai tikrai labai laukiu komentarų. Būtent apie ar domina toks turinys. O pats garsas, dar kartą pasikartosiu, tikrai labai pilnavertis šių kolonėlių. Aišku, kas pripratę klausyti labai detalaus garso, tai tikrai to nebus. Dar šiek tiek apie tonoj galiu pridurti, kad neužilgo gausiu garsiakalbius tonoj iš profesionalių kolonėlių. Na ir vėl eisim prie tonoj, darysime patį kažkokį projektą su tonojais, bet dabar tiek prisivertęs tų garsiakalbių, reikės susidėlioti prioritetus. Na dabar pakalbėsim apie kitą skyrių, tai padarom testą ir po testo bus audio sistemos mūsų žiūrovų. Kas norite su šiek tiek įdomesnė audio testo muzika, tai kviečiu prisijungti už kavos puodelio kainą prie mano Patreon, nuoroda bus aprašyme. Ir pamatysite papildomo turinio video, kiekvieną savaitę keliu po papildomą video. Šios savaitės temos bus šiek tiek pakalbėsiu apie stiprintuvą surinkinėjimą prototipą, pakalbėsiu apie servizavimo darbus, apie Sansui tokį restauravau korpusą, šiek tiek papasakosiu. Tai kam įdomu mano kūriamas turinys, tikrai kviečiu, prisijunkite prie Patreono mano. Na, dabar einam prie audio testo. Įdomiai rubrikai, šiandien pasidalinsime mūsų žiūrovo sekėjo Kęstučio audio sistema, neeilinė audio sistema, aptarsime sistemos dalis. Tai kas turite nuotraukų savo audio sistemų, būtinai pasidalinkite ir manau, kad tai taps tradicija, kiekvienoje laidoje aptarsime vieną ar dvi audio sistemas. Tai pradedame nuo kolonėlių, kurios yra topinės, tai Yamaha NS2000. Na, man nėra tekę girdėti net NS1000 kaip groju, o čia dar aukštesnė klasė. Tikrai atrodo stebuklingai, tikiu, kad ir garsas yra superinis. Kaip matote, kolonėlės pakeltos ant stovų, stovai irgi puikiai dera. Kolonėlės pakeltos, kad būtų klausytojo lygyje, kad geriausiai skambėtų. Pati audio sistema tikrai matosi kruopščiai išbaigta, atrinkta ir tikiu, kad kelia labai daug džiaugsmo. Kitos sistemos dalis tai yra Yamaha patefonas GT2000, na irgi nesu matęs šio patefono su visais priedais. Kęstutis rašė, kad jis yra. Naudojamas šioje sistemoje streameris Auralic Altair G1. Tai gal kažkur parodoje ir pas kažką esu gal ir klausęs, tikrai aukšto lygio streameris, pats tokio tikrai norėčiau, superinis. Pirminis stiprintuvas naudojamas Accuphase C11, yra, kaip rašė Kęstutis, kad modernizuotas, tai tikiu, kad turėtų skambėti super. CD grotuvas Sony CDP R3. Na, su Kęstučiu susirašinėjom, tai rašė, kad čia yra Rolls Royce'as, tai nebėra ką patobulinti ir taip skamba tobulai. Tai tikrai įdomi audio sistema, tikrai labai aukšto lygio audio sistema. Na, stiprintuvas galinis šios audio sistemos yra Plinius modelis SA103, tai būtent audio video parodoje Varšuvoje teko klausyti Plinius monoblokus, kur buvo premjera, vienintelė pora Europoje, tai tikrai paliko geriausią įspūdį. Tikiu, kad ši audio sistema skamba stebuklingai ir Kęstučiui teikia daug labai gerų emocijų. Ačiū Kęstuti dar kartą, kad pasidalinai ir ačiū žiūrovai, kad žiūrėjote, susitiksime kitose video. Iki.